Sveiki, gyvi mėly bičiuliai, sveiki, įsijungę Delfi televiziją arba LKL oficialią svetainę jūsų dėmesiui. Dar vienos BCF LKL čempionato rungtynės. Rungtynės įdomios ir intriguojančios, nes rungtynės tarp turnyro lentelės kaimynų Šiauliai šiandien svečiuojasi Pasvalyje pas Pieno žvaigždes. Šiauliečiai žygiuoja lentelėje penkti ir su dviem pergalėmis iš eilės savo sąskaitoje Pieno žvaigždės patyrusios du pralaimėjimus iš eilės turi vieną pergalę mažiau negu Šiaulių komanda 11 pergalių per 29 sužaistus mačius, taigi šiandien pergalės atveju gali pasivyti šiauliečius ir patys užimti penktą turnyro lentelės vietą. Kalbant apie priešrungtyninius akcentus, turbūt pirmiausia reikėtų pažymėti tai, kad komandos vieną kitą pažįsta kaip nuluptas ir to priežastis yra tai, kad per paskutinį mėnesį tarpusavyje sužaidė net trejas rungtynes. Viena akistata buvo BCF LKL pirmenybėse kovo 10 dieną, tuomet šiauliečiai sutriuškino Pieno žvaigždes 179, bet po to buvo dvejos akistatos BBL lygoje, BBL čempionato pusfinalyje ir tuomet jau abiejas rungtynes kovo 14 ir kovo 21 dienomis laimėjo Pieno žvaigždžių komanda, vėliau tapusi ir Baltijos krepšinio lygos čempione. Taigi naujai iškepti čempionai yra, galima taip sakyti, Pieno žvaigždės. Nuotaikos dėl to, aišku, tik tai gerokai geresnės ir šiandien visos ambicijos yra iškovoti pergalę ir patiesti ant menčių turnyro lentelės kaimynus. Na, dar vienas įdomus akcentas prieš šias rungtynes, aišku, yra naudingiausių čempionato žaidėjų susidūrimas. Laurynas Birutis pabėgęs tose naudingiausių lenktynėse į priekį 20.80 balo renka Laurynas Birutis, demonstruodamas fantastišką žaidimą, ypač antroje sezono pusėje. Večeslavas Bobrovas, Pieno žvaigždžių komandos lyderis, renka 17.7 naudingumo balo. Na ir šiandien, kuris sužais naudingiau, aišku, turi tiesioginių implikacijų, kuri komanda galėtų iškovoti pergalę šiuose rungtynėse. Visi sveiki, Pieno žvaigždžių žaidėjai pagaliau grįžta į rikiuotę Steponas Babrauskas, komandos kapitonas. Šiaulių gretose Ignas Vaitkus iškrito jau iki sezono pabaigos tose puikiose rungtynėse su Kauno Žalgiriu, kurias šiauliečiai laimėjo 93-90. Na, prieš porą dienų Šiauliai pratėsė savo sėkmingą žaidimą, tačiau tai vėlgi buvo rungtynės namuose prieš Kėdainių Nevėžio komandą, pergalė 90-73. Kągi, abiejų komandų starto penketai jau pasiruošę rungtynėms. Pasvaliečių gretose Džėjus Maniga, kuris buvo išrinktas naudingiausių Baltijos lygos finalo krepšininkų, Trevonas Jūzas, Lisas Šoši, Večeslavas Bobrovas ir Osvaldas Alisevičius pradeda šias rungtynes. Šiaulių komandoje Valdas Šaulys, Arminas Urbutis, Donatas Sabeckis, Akimas Raitas ir Laurynas Birutis. Be abejo, nuo pat pirmųjų minučių pradeda šį mačą, taigi vienos iš dviejų šiandienos BCF LKL čempionato rungtynių. Šiek tiek vėliau prasidės dvikova tarp Lietkabelio ir Dzūkijos krepšininkų. Na ir kiek spėsime, ten stengsimės papasakoti apie tų rungtynių rezultatą. Nu, čia mačas jau prasideda Pasvalio Pieno žvaigždžių arenoje. Lisas Šoši nusiima, atkovoja pirmąjį kamuolį savo komandą ir Trevonas Jūzas organizuoja pasvaliečių puolimą. Jūzas, pirmasis metimas iš tolimos distancijos, nepasiekė tikslo. Akimas Raitas ima kamuolį po savojų krepšiu. Netikslus perdavimas, čia greitas pasvaliečių puolimas ir pirmuosius taškus pelno Večeslavas Bobrovas.
Raitas iš vidutinio nuotolio, netaiklus metimas, Arminas Urbutis. Sužaidęs puikias rungtynes prieš Kėdainių Nevėžį, surinkęs 32 naudingumo balus, tiek pat beje ten surinko ir Laurynas Birutis, taigi tiesiog dominavo Šiaulių ekipos aukštaūgiai. Įdomu, kaip viskas atrodys šiandien prieš Pasvalio pieno žvaigždės. Jūzas. Jau reikia atakuoti, tai daro Viačeslavas Bobrovas ir daro nesėkmingai. Beje, dar nepristačiau šių rungtynių arbitrų. Gytis Vilius yra pagrindinis aikštės teisėjas, jam talkininkauja Gintaras Mačiulis ir Andžejus Urbanovičius. Lygina rezultatą šiauliečiai, Evaldo Šaulio. Taiklus metimas iš vidutinio nuotolio, rezultatas 2-2, sužaidus 2 minutes šiose rungtynėse. Trevonas Jūzas. Atsipalaidavo po geros Liso Šoši užtvaros ir pelnė pirmuosius savo taškus šiose rungtynėse. Raitas stringa varžovų gynyboje. O dabar pražanga fiksuojama Arminui Urbučiai. Labai kibiai ginasi Donatas Sabeckis prieš Maniga. Šis stringa varžovų gynyboje ir dabar pražanga polime fiksuojama Česlavui Bobrovai. Netikslus Surbučio perdavimas, Osvaldas Olisevičius vagė kamuolį iš varžovų, sezoną pradėjęs Vokietijos Bundeslygoje. Osvaldas Olisevičius prieš porą mėnesių sugrįžo į Pasvalį, kuriame sužaidė labai sėkmingą praėjusį sezoną. Ir dabar sugrįžęs irgi yra vienas iš svarbesnių komandos žaidėjų Osvaldas Olisevičius. Žaidžia vidutiniškai po 25,5 minutės, renka 11,3 taško ir 11,8 naudingumo balo. Urbutis likęs prie žemesnį varžovą, na ir Lauryno Biručio kol kas nepavyksta surasti šiauliečiams, jau trečias perdavimas nenusisekęs pagrindiniam vidurio polėjai ir visais atvejais pasvaliečiai perima kamulius. Čia neblogas numetimas į kraštą, Osvaldas Olisevičius šauna pro šalį. Pražanga. Šiaulių gretose keitimas labiausiai patyręs vyriausias komandos krepšininkas Vytautas Šarakauskas pasirodo ant parketo. Na, Donatas Sabeckis meta baudas. Šį sezoną vidutiniškai 70% taiklumu atakuoja Donatas Sabeckis. Jis yra geriausias BCF LKL asistentas, vidutiniškai išrašantis komandos draugam po 7 rezultatyvius perdavimus. Ir gerokai atitrūkęs nuo antrą vietą užimančio Chriso Kreimerio, kuris atsilieka 8/10 rezultatyvaus perdavimo. 4-4 rezultatas lygus.
Jau reikia galvoti apie metimą. Lisas Šoši labai netaikliai. Kamuolyjimą Šiaulių ekipos aukštaugiai. Na, pagaliau, perdavimas geresnis Biručiui, Akimas Raitas. Neįgrūda kamulio iš viršaus. Birutis. Nepataiko iš pokrepšio Laurinas Birutis. Lisa Šoši labai sėkmingai gynėsi toje situacijoje. Trevonas Jūzas. Šoši gali papataikyti iš... Panašių distancijų, dvitaškis įrašomas Lisui Šoši ir šeimininkai priekyje 6-4, kol kas nerezultatyviai besiklostančiose rungtynėse. Vytautas Šarkauskas netaisyklingai dabar statė užtvarą, ginčijasi. Tomas Lekūnas pasirodo. Šeimininkų komandos gretose pakeitė Večeslavą Bubrovą. Maniga šauna greitai iš toli, nepataiko. Jenkinsas Maniga, bet pats vagė kamuolį iš varžovo ir čia... Už šią klaidą baudžiama Šiaulių komanda. Birutis. Ir prieš tai fiksuojama pražanga. Šiaulių komandoje pasirodo vienas puolimo lyderių Nikolas Zaisloftas. Jei bus gera diena, gali tiesiog subombarduoti varžovų krepšį ir ypač gerai tai prisimena dienos Juventus. Krepšininkai prieš daugiau nei mėnesį Nikolas Zaisloftas iš šios komandos krepšį įsūdė net 12 taiklių tolimų metimų. Šoši atsisuka veidų į krepšį, netaiklus metimas iš vidutinio nuotolio, Birutis ima eilinį kamuolį po savojų krepšių. Birutis beje ir geriausias BCFLKL kovotojas dėl kamuolių vidutiniškai nusima po 7 kamuolius. Akimas Raitas, sėkmingas šio legionieriaus, Šiaulių legionieriaus epizodas. 8-9, 3 minutės 45 pirmajame kelinuke. Jūzas šauna iš toli ir šauna taikliai. Trevonas Jūzas. Sabeckio gražus reidas po krepšių ir pats visus reikalus įsprendžia Donatas Sabeckis. 11-11. Jūzas dar kartą ryštas į tolimą metimą. Šį kart su varžovo pražanga Donatas Sabeckis persistengia. Gindamasis nuo Trevono Hjūzo ir iš karto sėdasi ant atsarginių žaidėjų suolo. Donatas Sabeckis į rungtynes keliauja Kristupas Žemaitis. Arturas Ausijas pasirodė šeimininkų gretose, pakeitė Jenkinsą Manigą.
Trevonas Jūzas ramiai užtikrintai sumetė visas tris baudas. 14-11. Zeislaftas Biručiui, Birutis nepataiko. Dešinė ranka, nekovinė dešinioji ranka. O greitas polimas nenusisekė šį kartą. Pasvaliečiams Tomas Lekūnas nepataikė iš gana dėkingos situacijos. Puolime pražanga fiksuojama. Šiaulių gretose Šarūnas Beniušis pirmą kartą pasirodo rungtynėse, šeimininkų komandoje Nikita Balašovas. Irgi pirmasis jo pasirodymas ant parketo. Balašovas Tomui Lekūnui. Labai sudėtingas ir netaiklus Tomo Lekūno metimas. Raitas iki galo 14-13. Ausijas. Lekūnas. Ir geras perdavimas po krepšiu. Nikita Balašovas pelno taškus iš geros jam sukurtos situacijos. Zeislaftas per rankas netaiklus tolimas metimas. Trevonas Jūzas. Užtvaros prašo Jūzas, perdavimas į kampą. Ausėjui kamuolys išmuštas iš rankų, bet išmuštas su pražanga. Nikas Zeislaftas pažeidė taisyklės. Ir tai jau penktoji komandinė pražanga Zeislafto Šiauliams. Ir Arturas Ausėjas siunčiamas mesti baudų metimų. Šį sezoną labai taikliai meta baudas Ausėjas, 87%, beveik 87%. Ar trys baudų metimai skirti, teisėjų nuomonė atakuojant Ausijai buvo prasižengta 19-13. Tai didžiausia šeimininkų persvara šiuose rungtynėse. Zeislaftas dar kartą šauna iš toli, dar kartą netaikliai. Ir Šarakauskui nepavyksta pakartoti komandos draugo netaiklaus metimo. Maniga. Olisevičius iš toli, netaikliai, kamuolys atšoka labai toli. Pamušamas tiksliau labai toli. Gerokai už tritaškio linijos, Sakimas Raitas ginasi prieš Manigą. Į kraštą Lekūnas ir trys taškai, 22-13. Paskutinė Šiaulių ataka pirmajame kėlinuke. Raitas palindo po krepšių, nieko ypatingo nenuveikė Akimas Raitas. Pasvaliečiams lieka beveik 2 sekundės. Balašovas meta iš už vidurio linijos, nepataiko, kągi pirmą kėlinuką sėkmingiau sužaidė
Pasvalio pieno žvaigždės ir jie priekyje 22-13. Dabar trumpa pauzė. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Grįžtame į Pasvalio pieno žvaigždžių areną, čia BetSafe LKL rungtynės tarp lentelės kaimynių pieno žvaigždžių ir Šiaulių komandų. Pirmąjį kėlinuką geriau sužaidė, ypač antrojo pusė pasvaliečiai, jie įgyja 9 taškų pranašumą. Antro kėlinio pradžioje kamuolys priklauso Šiauliams. Polime pražanga užsidirba Šiaulių komanda, nelabai tik tai supratau, kuris Šiaulių krepšininkas čia pažeidė taisyklės, na nėra didelio skirtumo, vis tiek tai ne penktoji asmeninė pražanga, greičiausiai pirmoji kažkuriam iš šiauliečių, dabar Pasvalio ekipos atsakymas, tarsi nebloga situacija, bet nepavyko nei Ausijui, nei Balašovui. Dar vienas švilpukas. Šį kartą Tomas Lekūnas neteisus. O Šiaulių ekipos strategas Antanas Sireika nebijo naudoti savo jauniausių krepšininkų. Rytis Pipiras pasirodo aikštėje, šį sezoną žaidė su dviguba licenzija. Nemažai jis rungtyniavo ir Tauragės krepšinio klube, kuriam buvo skolinamas iš Šiaulių ekipos. Ir Tauragė NKL pirmenybėse buvo vienas komandos lyderių, vienas svarbiausių krepšininkų Pasvalyje minutės per traukėlę. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Pasvalyje po truputį įsibėgėja antras rungtynių kėlinys. Rezultatas kol kas nepakitęs. Po pirmą 22-13 priekyje pieno žvaigždės. Šios komandos gretose pirmą kartą pasirodo Martynas Varnas. Žalgirio pasiskolintas gynėjas.
Nu, savo ataką bando pradėti šiauliečiai, išsaugo vis dėlto kamuolį Vytautas Šarakauskas. Pipiras ryštingai po krepšių ir išprovokuoja varžovų pražangą Rytis Pipiras. Abi būdas sumetė Rytis Pipiras. Šiauliečiai atrodė bandys pasitikti arčiau varžovus, bet tai darė tik tai komandos gynėjas. Ausijas iš krašto ir trys taškai. Dar nužiūrė tokių įdėmių žvilgsnių Nikas Zaislav, Tarturas Ausijas. Šią mikrodvikovą laimėjo Latvis. Latvijos krepšininkas Rytis Pipiras bando įdomiai įsilieti į šias rungtynes. Ryštingas ir drasus Ryčio Pipiro žaidimas. Ir jau 5 taškai jo sąskaitoje. Ausėjas. Iš toli vėl atakuoja Arturas Ausėjas, šį kartą labai labai netaikliai. Šarakauskas irgi iš tolimos distancijos nepataiko Šiaulių ekipos veteranas Džėjus Maniga. Skuba į priekį. Ir čia neteisingai pastatyta užtvara. Fiksuoja rungtynių arbitrai. Tribūnas, aišku, nelabai patenkintos tokiu verdiktu, bet jis jau priimtas. Birutis kol kas be taškų Šiaulių ekipoje. Dar ne pirmą kartą išstumiamas labai toli nuo krepšio Laurynas Birutis. Akivaizdžiai Pieno žvaigždžių ekipos aukštaugiams trenerio Gedimino Petrausko skirta užduotis neleisti Biručiui priimti kamuolių arti krepšio. Bet dabar jau 5 pražangas per 2 minutes vos susirinko Pasvalio ekipa ir Laurynas Birutis stoja mesti baudų. Na, pamelavau, kad be taškų 3 taškus buvo pelnęs Laurynas Birutis visus juos baudų metimais. Sabeckis nelabai supranta, už ką pražanga, bet jį jau sušvilpta. Nu, dėl Biručio dar pasitaisysiu. Vieną metimą iš žaidimo pataikė ir 3 baudų metimus Laurynas Birutis. O Maniga taikliai meta baudą. Pipiras, dar vienas ryštingas reidas, šį kartą jau labai nesėkmingas. O čia pražanga dar viena šiauliečiams. Na, trečioji asmeninė pražanga Donatui Sabeckiui. Tai šioks toks
signalas Antanui Sireikai, kad turbūt reiks pataupyti pagrindinį komandos įžaidėją. Varnas sumetė abi baudas, vėl atstato 9 taškų persvarą aikštės šeimininkams 29-20. Birutis neužtikrintas perdavimas. Ausijas iš krašto. Trumpas metimas, bet kamuolys atšoka Lisui Šoši. Džėjus Maniga. Večeslavas Bobrovas nepagavo kamulio ir po to dar ir pažeidė taisyklės. Birutis vėl prie baudų metimų linijos. Pataiko tik antrąją. O pasvaliečių gretose grįžta į aikštę Trevonas Jūzas. Kol kas rezultatyviausias komandoje. Su 8 taškais. Šoši. Didina komandos pranašumą iki 2 ženklės. 2 ženklio, atsiprašau. Aurinas Birutis. Šaulys pataiko iš vidutinės distancijos. Perimtas kamuolys, Donatas Sabeckis nuskubėjo į priekį, dėja galimybės greitai atakuoti nėra. Akimas Raitas pataiko labai sunku metimą. Ir 31-25 bei minutės per traukėlę. Viešbutis sanatorija, restoranas ir spa Gradiali Palangoje. Trokštančius pasimėgauti ramybę, įkvėpti tyro oro gurkšnį ir pasilepinti sveikatinimo procedūromis, kviečiame apsilankyti ir patirti išsvajotų kūno bei sielos poilsio akimirkų sanatorijoje Gradiali, kuri įsikūrusi vos 300 metrų iki jūros ramioje Palangos vietoje. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Šiauliečiai šiek tiek priartėjo. Gediminas Petrauskas iš karto į tai reagavo minutės per traukėlę. Dabar galite pasigrožėti kai kuriais šių rungtynių epizodais. Čia daugiau dėmesio skiriama Šiaulių ekipos sėkmingiems epizodams. Sėkmingiems momentams 5:41 iki didžiosios pertraukos. Pasvalys 50:31, Šiauliai 25. Aikštė ginasi dabar Šiaulių komanda.
Ausijas iš tolimos distancijos netaikliai. Donatas Sabeckis kartu su Evaldu Šauliu nusiima kamuolį. Šaulys labai netaikliai. Rytis Pipira su kamuoliu. Gražus reidas, bet gauna stogą. Rytis Pipiras labai stengiasi, aišku, padaryti įspūdį šiose rungtynėse, bet porą kartų pavyko, porą kartų nelabai. Akimas Raitas tarp dviejų varžovų sugeba pelnyti taškus. Akimas Raitas, jis rezultatyviausias Šiaulių ekipoje su 8 taškais. Trevonas Jūzas pasitraukė ne tik ant atsarginių žaidėjų suolą, bet ir į arenos užkulisius dabar. Atrodo, traumą patyrė Trevonas Jūzas. Na, neatrodo, iš tikrųjų traumą patyrė, o kiek į rimtą sužinosime, aišku, jau rungtynių eigoje. Osvaldas Alisevičius pataikė puskablį. Sabeckis, Birutis, Akimui Raitui ir Lysas Šoši dalina stogus varžovams. Evaldas Šaulys nepataikė iš vidutinio nuotolio. Arturas Ausijas jau skubai prieki, neužtikrintas perdavimas. Zaislavtas nieko nelaukdama šveičia iš toli, netaikliai šiandien nekrenta Nikui Zaislavtui. Visi trys tolimi šūviai įskrėjo pro šalį. Šoši visiškai laisvas, subirėjusi Šiaulių aikštės gynyba ir aišku Antanas Sireika prašo minutės per traukėlės. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Vichy Classic – tyras, išgrynintas sidabru. Mes ir toliau Pasvalyje, čia tęsiasi BCF LKL rungtynės tarp Pasvalio pieno žvaigždžių ir Šiaulių ekipų. Pasvaliečiai išsaugo tokią apčiuopiamą persvarą šiame mače. Pirmąjį kėlinuką baigė su plus 9, antrajame dabar turi plus 8 Gedimino Petrausko kariauna ir lieka 3 minutės 44 sekundės. Žingsnį. Pasiteisino čia pasvaliečių spaudimas. Ausijas. Po krepšių netaiklus metimas Lysas Šoši nusiėmė kamuolį ir pelno 2 taškus šis Kosovo rinktinės puolėjas.
Virutis centruoja, dešinė ranka netaiklus, jo metimas. Bobrovas. Šoši vėl prašo perdavimo, dabar atsisako tos idėjos Kosovaras. Olisevičius iš toli netaikliai. Šaulys greitajame polime, Birutis kišteli ranką laiku ir vietoje ir kaip visada naudingai žaidžia Laurynas Birutis. Gal ne viskas sekasi, tikrai ne viskas, bet naudingumo balus renka savo įprastu tempu Laurynas Birutis. Bobrovas prieš Birutį. Dar du pelnyti taškai. 39-29. Zaisloftas pagaliau. Pagaliau pataiko iš toli. Nikas Zaisloftas pirmasis jo taiklus tolimas šūvis. Jau prasidėjo prieš paskutinę pirmosios rungtynių dalies minutę. Bobrovas ir grįžta su tolima metimui. Na, ne jo stichyje, aišku, ne Večeslavo Bobrovo stichyje. Maniga vagia kamulį. Olisevičius. Pelno taškus. Sabeckis bando pacentruoti. Sėkmingai tai daro Donatas Sabeckis prieš šiek tiek žemesnį Džėjų Maniga. 41-34 ir 50 sekundžių šiame kelnyje. Bobrovas, na, du varžovai prieš jį, jokių šansų atakuoti. Olisevičius, išmuštas kamuolys jam iš rankų. Šeimininkų polimui lieka beveik 3 sekundės. Kristupas Žemaitis grįžta Šiaulių ekipoje. Keičia 3 pražangas turinti Donatą Sabeckį. Reikia mesti, daro tai Osvaldas Olisevičius. Taškų nėra, atkovoto kamuolio taip pat. Žemaitis Šarūnui Beniušiui, šis iš vidutinio nuotolio nepataiko. Tomas Lekūnas nusima kamulį, gražiai išvengia varžovo globos, nepataiko iš 9 metrų Tomas Lekūnas. Taigi sužaidus du kelnius šiose rungtynėse, Pasvalys Pieno Žvaigždės 41, Šiauliai 34, na intriga tikrai gyva šiame mače, taigi dabar pertrauka, po jos grįžtame stebėti šios intriguojančios BCP LKL akistatos. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence.
vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Senojoje Klaipėdos Neptūno namų aikštelėje prisėdame pasikalbėti su dar viena LKL superlegenda. Tai lygos blokų karalius Eurelijus Žukauskas. Žukis LKL sužaidė beveik 300 rungtynių, per kurias blokavo 765 metimus. Panašu, kad šioje kategorijoje Klaipėdos milžinas įsitvirtino amžiams. Iš dabar rungtyniaujančių žaidėjų pagal blokus lyderiauja Lietkabelio vidurio puolėjas Vaidas Čepukaitis, bet jį nuo Žukausko skiria beveik 500 blokų. Nu ką, Čepukaičiui dar yra laiko pagerinti. Jeigu žaisi iki 50 metų, gal pagerins. Kai buvom rinktiniai, tai gavau vartininko tenais pravardę ir už tos blokavimus. O iš tikrųjų, va čia ir, man atrodo, 11 blokų jis padaręs per rungtynės. Nu, paskui jau jie tenais, tie varžovai, jau neina po krepšių, jau į tą mėlyną aikštelį. Baimė yra ir mesti iš krepšių. 99-aisiais Žukauskas tapo ir LKL oro karaliumi, kai įkrovė net į 3,5 metrų aukščio krepšį. Tiesa, vėliau šį rekordą perspjovė Robertas Jeftokas. Kažkaip nesiruošiau aš tam konkursui, bet dėjau, bet paskiau kažkaip po tų varžybų, tai negalėjau rankų pakelti šintų vietų, nes ten reikėjo atsispirti, bet kaip priejau prie krepšinio, pažiūrėjau, koks aukštis, tai taip nejaukų pasidarė, nejaukas šitokiai dėjau. O vėliau karjeroj dar bandyt pagerinti ar pakartoti šitą rezultatą? Nu, ne, nebandžiau, nes Jeftokas šukliukas toks atsirado, šoko jaunas. Po stulbinamo pasirodymo Neptūne, Žukauską pasikvietė Kauno Žalgiris, su kuriuo jau netrukus žaidėjas laimėjo Eurolygą. Puikius rezultatus demonstravusi Žukausku, puolė domėtis garsiausi Europos klubai. Po Žalgirio kvietė mane Panathinaikos, labai domėjusi Panathinaikosas. Ir aš ten bendravau su jais, nu, daugiau agentas gal bendravo ir paskui aš dar. Bet tenais tokius žodžius ištarė, sako, jeigu tu atvažiuosi Panathinaikosą, čia, žinai, tu turi žinoti, kad mes negalim pralošti niekada, žinai. Nu, toksai kažkoks negalim pralošti, tai toksai biškį sudrebino. Išgazdino, netgi ten mes negalim pralošti, čia mes visą laiką pirmi turim būti, tenai, žinai, tokie reikalavimai. Toksai biškį gal išgazdino, bet... Bet galvoju, kad visai būtų neblogai buvo Panathinaikos. Žukauskas siejamas ir su skambiausiomis Lietuvos rinktinės pergalėmis. Jis turi net 2 olimpinius medalius ir Europos čempionato auksą. Beje, būtent su Žukausku Lietuvos rinktinė Atenų olimpinėse žaidynėse pirmą ir vienintelį kartą įkrėtė į kailį NBA svajonių komandai. Žukis pasižymėjo ne tik 11 taškų, bet ir 3 taškių per Timą Dankaną. Prisiminti malonu jį, nes Dankanas mečiausi ir netgi šoko blokuoti. Ir taip, kai krito, tai nuleido rankas. Tai man atrodo, su tuo tritaškiu mes tenais ir pasitikėjimu įgavom, ką galim laimėti. Taip, jo, jiem rankas nusivyra, jeigu galvoja, jeigu ne, aš pataikau tritaškį iš kur. Tai gal tokie jiem iš karto kaip per veidą davint. Šiaip daug tritaškių nemesdavau, nors gal kartais pataikydavau nemažai. Stulbinanti Žukausko karjera savo į Zenitą pasiekė 2005-aisiais, kai puikios sportinės formos vidurio puolėje pasikvietė legendinis Pirėjo Olympiakos. Deja, niekas negalėjo įtarti, kad tuo metu geriausia Lietuvos centras staiga sustabdys žvėriškai sunki traumą, kuri Žukio karjeros kompasą per akimirką pakreipė priešingą linkmę. Gal buvau tada geriausias formos per visą savo karjerą. Ir labai, nu, taip neblogai atrodžiau, treniruočiau ten vietinėse varžybose. Ir kaip tik turėjau iš 3 dienų prasidėti Eurolygą. Turėjau pasitikėjimą, buvau sutvirtėjęs fiziškai. Ir nelemta trauma tokia. Mes norėjo centras, aš iššokau aukštai, blokuoti ir jis nemetė. Ir krizdamas jis palindo, nu, aš kai kritau, palindo po manęs. Ir aš kritau taip ir galvojau, kad jeigu padėsiu ranką, riešas tikrai lūš. Bet galvoju, gal taip nukrisiu, bet man užveržė petį ir nutrūko 3 raiščiai, vienas įplyšo
ir rankos iš vis negalėjau pakelti. Toks atrodo ir norėtum kažką padėti, ir tokiai formai būdamas geroj buvęs, o dabar sėdi ant suolo ir rankos negali pakelti ir nežinai, kas tau bus ateity. Tai nerimas, neviltis tūkstant. Po viso sezono reabilitacijos Žukauskas grįžo į Lietuvą, kur pasirašė sutartį su Lietuvos rytu. Čia krepšininkas tikėjosi atgauti pasitikėjimą savimi ir sportinę formą. Vis dėlto dabar jis šį sprendimą vadina klaida. Per treniruotės gal matėsi, kad man ta ranka gal truputėlį irgi trukdo, bet aš atrodo normaliai jaučiausi. Bet jeigu neleidžia žaisti, tai tu neparodysi, kaip tu gali žaisti. Jūs jautėt, kad galėjo tuo metu dar žaisti? Taip, galėjau, bet ne po 40 minučių gal, bet nors po ten LKL žaidė 20 taškų, 30 taškų pirmąjį, manęs neleidžia žaisti, nors žinai, man į formą įeit ar ką. Tai irgi buvo keista, tenais aš netgi buvau Lietuvos ryto spaudai pasakęs, kad vežiojas kaip atsarginį ratą. Paskui atėjus Magui Zagadinas, tai jau, tas jau ne mano treneris, tas yra jau jaunimo treneris, kuris... Man jau nebereikia tenais 3 valandas lakstyti treniruočių metu ir iš vis nežaisti, išeiginių neturėti. Aurelijų Žukauską savo trofėjų kolekcijos gali net pat sau pavydėti. Tiesa, vieno medalio, kaip ir spėjo mūsų kūrybinė grupė, jis labai pasigenda. Jo, pataikėt. Tai buvo olimpiada Graikijoje, kai mes laimėjom prieš NBA komandą, amerikiečius, ir pralošėm prieš italus. Ot mes turėjom šansą iškovoti auksą. Italai paskui patys sakė, kad nesitikėjo, kad prieš mumis gali laimėti. Ir tada, atsimenu, žiūrėjom apdovanojimus su vyrais, dar Jasikevičius buvo ir per televizorių rodė, tai čia nedašarai ištriško visiems. Tada ot mes turėjom didelį potencialą laimėti ir labai, labai nepasisekė. Prieš 20 metų Klaipėdos Neptūną palikęs Aurelijų Žukauskas neslėpė. Gaila, kad karjeros nepavyko baigti gimtajame mieste. Paskutinį sezoną Klaipėdos Neptūne legendinis vidurio puolėjas dar būtų sužaidęs, bet sveikata jau turėjo kitą nuomonę. Kvietė į Neptūną, bet man buvo kelio trauma, aš buvau tenais su menisku buvo ir kažkaip. Aš netgi buvau atėjęs treniruoti ir visai ten sakė. Neblogai atrodo, galėtum žaisti, bet man su keliu buvo problema ir kažkaip nesinorėjo užbaigti kažkaip taip dugne dėl kelio traumos. Dabar galbūt truputėlį gaila, tai gal ten būčiau daug nežaidęs, bet tai būčiau tokia emociškai gal geriau jautęs, kad pradėjau Neptūnę ir užbaigiau. Dabar taip, įsijungi Facebooką ir palaikini LKL. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Bijši klasi tyras, išgrynintas sidabru. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Čia visai netrukus prasidės Kauno Žalgirio ir Klaipėdos Neptūno dvikova BetSafe LKL čempionato rungtynėse. Pirmąją ataką pradeda Kauno Žalgirio ekipa. Jankūnas įmeta kamuolį Brendonui Deivisui. Pastaruoju metu puikiai Eurolygoje rungtyniaujantis amerikietis pelno pirmosios rungtynės. Labai sunku. Aš sakyčiau, toks priverstinis atradimas, kuomet Neptūną paliko pagrindiniai lyderiai. Čia vėl Želionis 2+1, kuomet komandoje nebėra. Tikrai labai gera. Ir žalgiriečiai greitai bando perėti į polimą. Edgaras Želionis išdygęs lyg iš niekur dabar baudžia Kevina Pangosą. Beveik į pusėje pirmojo kėlinio laikas. Kevinas Pangosas atsipalaidavo nuo Jerry Johnsono. 3 taškai į Neptūno komandos. Nebuvo pralaimėjusi
ne vienerių žaistų rungtynių, kalbu apie LKL čempionatą ir FIBA čempionų lygą. Čia perdavimo Neptūnui derėtų užbaigti geresnę naiktą pirmąjį kelnį. To padaryti nepavyko Filsui, bet pavyksta Laurinui Beliauskui. Du taškai. Vasilija Midzičius ieško po krepšio Antano Kavaliausko. Na, jeigu čia jau nebedažu žaistų beveik dviejų, daugiau negu dviejų minučių. Šulskis, jo greitas metimas. Du taškai krepšyje. Vieno ekipa. Dano Udrikas. Jau tris tritaškius jis yra pataikę šiose rungtynėse. Paulius Jankūnas pataiko. Simas Galdikas. Na, labai buvo smagu stebėti Simą Galdiką, metant baudų metimus ore, kad išvengti Deivisą bloką. Deivisas irgi aukštai šoka, daug aukštesnis už varžovą. Ir Milaknis šiandien nusiteikė sudraskyti varžovų krepšio. Man gal anksčiau reikėjo keisti gynybos sistemą, kažką daryti. Nesvarbu, kad žalgiriečiai pataiko iš toli, kartais gynybos... Pagalba buvo atėjęs ir Želionis, dabar jiems pakankamai lengvai Želionio gynybą įveikė. Pirmoji bandymų nepataiko, antroji randa dar ir varžovo pražangą. Laimonas Visėlis prieš Edgarą Ulanovą. Dvigubą Žalgirio komandos gynybą, perimtas kamuolys, Paulius Valinskas greitoje atakoje ir čia 2-1. Tikės išsigandęs amerikietis. O, Edgaras Želionis. Tai jo dadarbi žaidėjas, rungtyniavo labai naudingai. Masiulio stogas varžovui. Tengiant po didžiosios pertraukos skirtumas auga beveik kaip ant mielių. Mokėjus. Gal Neptūnui reikia leisti šeštą žaidėją, gal? O, kabinamas kamuolys ore ir čia įprastas žemė oras derinys dabar. Deno Udricho ir Aaron'o White'o tandemas drebino Neptūno komandos teritoriją. Čia šiuose rungtynėse, kurias pristato kompensa, atakuoja iš vidutinio nuotolio. Reidas siekiant būti nesutriuškintiems 50 taškų. Sajus leido į krepšį, pamos Lietuvos rytą, jeigu ne, tai įsitvirtinti trečioje vietoje. Renaldas Ibūtis greitoje atakoje nešti papildomos intrigos. Pirmąjį baudos metimą pataiko Bičkauskis, čia Valinskas greitoje atakoje. Taigi 94-47, toks galutinis rungtynių rezultatas. Taigi grįžtame į Pasvalį, jau netrukus čia prasidės antrojo rungtynių dalis. Jūsų ekranuose pirmosios dalies statistika, daugelis rodiklių pieno žvaigždžių pusėje, šiek tiek geresnis pataikymas iš dviejų taškų zonos, visos taiklios baudos, rezultatyvus perdavimai, klaidų skaičius, į kurį ypač vertėtų atkreipti dėmesį, šiauliečiai suklydo jau 12 kartų ir tai yra gerokai per daug ir nepaisant to, kad Šiauliai laimi kovą. Po lenta 20-14, jie turi 7 taškų deficitą. Žiūrint į komandų polimo lyderius, šeimininkų gretose Trevonas Jūzas ir Lisa Šoši pelnė po 8, Osvaldas Olisevičius 6 taškus. Na, dėl Trevono Jūzo dalyvavimo šiuose rungtynėse lieka neaiškumas. Antro kėlinuko maždaug viduryje jis pabėgo iš arenos į rūbinę. Kažkas nutiko Trevonui Jūzui ir dar klausimas, ar jis galės dalyvauti šiuose rungtynėse. Šiaulių gretose Laurynas Birutis ir Akimas Raitas yra pelnę po 8 taškus. Donatas Sabeckis pridėjo 6, Birutis turi 5 atkovotus kamulius, bet tikrai nėra labai gerai išnaudojamas. Laurynas Birutis šiame mače gana sunkios jam rungtynės, nes pasvaliečio aukštaugiai gerai stumdosi po krepšių, neleidžia Biručiui priimti kamuolių palankiose situacijose ir todėl Laurynui Biručiui didžiąją dalį savo taškų teko susirinkti baudų metimais. Kol kas nematome nieko panašaus į Šiaulių pamėgtą alejup krepšinį, žemė oras krepšinį. Įdomu, galbūt tokių epizodų pamatysime jau po pertraukos. O Trevonas Jūzas gali tęsti šias rungtynes. Jis aikštėja nuo pat pirmųjų trečio kėlinio minučių. Pražanga Olisevičiui iš karto pačią pirmą sekundę. Alkūnė pamojavo Osvaldas Olisevičius. Ir būtent už tai yra baudžiamas.
Sabeckis. Armino Urbučio perdavimas Laurinui Biručiui. Ir nebe pirmas epizodas, kai tie perdavimai Laurinui Biručiui būna nesėkmingi. Bene jau koks ketvirtas ar penktas momentas, kai pasvaliečiai sugeba perimti kamuolį panašiose situacijose. Osvaldas Alisevičius nepataikė iš geros situacijos. Jam sukūrė progą Lisa Šoši, pastatęs gerą užtvarą. Dar kartą perdavimas Biručiui ir šį kartą jau pražanga. Šoši buvo išėjęs su Donatu Sabeckiu ir čia pačioje liko du gynėjai. Prieš Lauryną Birutį, aišku, didelė ūgio persvara ir dabar Birutis tą persvarą gali paversti taškais. Abi prameta baudas Laurynas Birutis. Rezultatas nesikeičia. Maniga, metimas iš toli ir taikliai atakuoja Maniga. Vėl apvalindamas savo komandos pranašumą iki 10. Na, štai ko nebuvo pirmoje rungtynių pusėje. Aleiupas Laurynui Biručiui. Akimas Raitas atliko šį perdavimą. O Birutis galingai sugrūdo iš viršaus. Trevonui Hjūzui vis dėlto kažkas yra negerai. Ir gali būti, kad tai jau galutinis atsisėdimas ant atsarginių žaidėjų suolo. Vėl keliauja į arenos užkulsius Trevonas Hjūzas. Pasvaliui didelis praradimas, žingsniai turėtų būti. Pasvaliui žinoma didžiulis praradimas, netekti Trevono Hjūzo, pagrindinio atakų koordinatoriaus. Tas pareigas turės perimti Jakensas Maniga. Gražus Biručio žaidimas. Pamatė kertantį Arminą Urbutį. Ir Urbučiui tai tik tai pirmieji taškai šiose rungtynėse. Birutis pažeidžia taisyklės. Šoši prameta pirmąją baudą. Šoši.
antroji tikslesnė. 45-38. Urbutis iš vidutinio nuotolio. Vienas labiausiai patyrusių Šiaulių krepšininkų įmas iniciatyvos trečiajame kelinuke. 3 minutės sužaistos po pertraukos. Bobrovas, Šoši. 3 sekundės užfiksuotos. Sabeckis puolime. Prasižengė Donatas Sabeckis. Ketvirtoji asmeninė jo pražanga. Palieka su 4 pražangomis Donatas Sabeckis, Antanas Sireika. Bobrovas. Braunasi arčiau krepšio, netaikliai. Ir kamuolys liks Pieno žvaigždžių ekipai. Maniga iš toli, dar vienas jo tritaškis. Ir 8 taškus jau yra pelnęs Džeihensas Maniga. Urbutis toks pat atsakymas ir toks pat sėkmingas atsakymas. Arminas Urbutis ėmėsi darbo trečiajame kelinyje, visus 7 savo taškus yra pelnęs būtent po pertraukos. Bobrovas irgi iš toli, irgi taikliai, bet Česlavas Bobrovas. A čia jau rimtas taikmenėlė Šiauliams. Na, urbūt čia tritaškis taip pat iš dalies. Tam tikras taikmena, Kimas Raitas nesugeba pelnyti taškų. Urbutis ir toliau darbuojasi sėkmingai. Arminas Urbutis nebebuvo galimybės atlikti perdavimo Šarakauskui, todėl atakavo pats Arminas Urbutis. Raitas pats įmasi iniciatyvos ir atakuoja sėkmingai. Akimas Raitas, 10 taškų, 3 atkovoti kamuoliai, 2 rezultatyvus perdavimai šiandien. Maniga. Bobrovas. Sudėtingas jo metimas, nepasiekė tikslo. Komanda skiria 4 taškai ir lieka 4 minutės trečiajame kelinyje. Šarakauskui pražanga puolant.
Balašovas. Ir kamuolys krepšyje. Ausijas prasižengia. Gražus perdavimas. Ir Arminas Urbutis tęsia savo solo šou. Trečioje rungtynių dalyje 11 taškų jau susirinko po pertraukos Urbutis. Komandos kapitonas, beje. Penktoji komandinė Šiaulių ekipai. Kristupas Žemaitis prasižengė. Ir Džeihinsas Maniga stoja mesti baudų. Abidvi sumetė Maniga. Šaulys palieka kamuolį Laurinui Biručiui. Na ir antroje pusėje atsiranda tokių sklandesnių Šiaulių puolimo bruožų. Gediminas Petrauskas be abejo to nepatenkintas. Jau ketvirtas Šiaulių dėjimas po pertraukos, kai iki pertraukos nebuvo ne vieno. Perima kamuolį svečiai. Maniga. Ausijas iš toli. Netaiklus metimas ir po to taisyklės pražeidžia Nikita Balašovas. Kovodamas dėl kamuolio. Susikeitė ginamaisiais pasvaliečiai. Akimas Raitas stoja mesti baudų. Abidvi sumetė Šiaulių legionierius iš Jungtinių Amerikos valstijų ir komanda skiria vienas metimas. Osvaldas Alisevičius viską išsprendė vienas pats.
Žemaitis visiškai laisvas, 3 taškai. Kristupo Žemaičio pirmieji 3 taškai šiose rungtynėse. Komanda skiria vos vienas taškas. Šiauliai kėlinį laimi 6. Olisevičius vėl prašo pasitraukti komandos draugus. Izoliacija. Olisevičius vienas pats. Ir po to pražanga Lisui Šošė. Tomas Galeckas, atsiprašau, pirmą kartą pasirodo šiuose rungtynėse. Variantų nėra, Trevonas Jūzas ant atsarginių žaidėjų suolo, bet atrodo negali tęsti rungtynių. Birutis šį kartą sumeta abi baudas ir Šiauliai pirmą kartą nuo rungtynių pradžios priekyje. Puldami prasižengia pieno žvaigždžių krepšininkai. Lisui Šoši. Ketvirtoji asmeninė pražanga, Večeslavas Bobrovas keliamas nuo atsarginių žaidėjų suolo. Dabar žemų penketų rungtyniaus pasvaliečiai ir Večeslavui Bobrovui tenka prižiūrėti Lauryną Birutį. Pusę galvos aukštesnį varžovą. Urbutis. Olisevičius ranka padirbėjo. Dar vienas švilpukas ir vėl jis palankus Šiaulių komandai. Sevičiui antroji iš eilės pražanga ir trečioji asmeninė. Akimas Raitas vėl meta baudas. Tryliktasis Akimo Raito taškas. Gali pasivyti dabar taiklių baudos metimų Lauryną Birutį. Ta ir daro Kimas Raitas. Du keitimai Šiaulių gretose, Šarūnas Beniušis ir Rytis Pipiras. Pasirodė aikštėje. Ir paskutinė čia pasvaliečių ataka, jie kėlinį pralaimi 9 taškais. Netgi, atsiprašau, 10 taškų pralaimi kėlinį. Ausijas, laisvas ir lygina rezultatą. Arturas Ausijas, taigi intriga kaip reikiant gyva šiose rungtynėse. 2 po 60 šviečia švieslinti ir tai reiškia, jog viskas paaiškės per lemiamą ketvirtąjį kėlinį. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Beiši Classic – tyras, išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind and skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis.
Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa – asmens draudimas su pagalba. Kągi, lemiamas kėlinys čia Pasvalyje, kaip matote, trečiai 26-19 laimėjo Šiaulių ekipa visų pirma. Dėl to kaltas Arminas Urbutis surinkęs per kėlinį net 11 taškų. Na, dabar tam tikrai atrodo nesklandumai su rungtynių laikrodžiu. Dabar viskas susitvarkė. Traukia biručio perdavimą varžovai. Raitas iš karto. Iš karto įspraudžia kamuolį į krepšį. Ausijas. Lekūnas ir 3 taškai. Birutis centruoja ir tai daro sėkmingai Laurynas Birutis. Dešinė ranka. Pasivydamas pagal rezultatyvumą Kimą Raitą savo komandoje. Čia pražanga. Kūnas į kovą metą perdavimą ir kamuolys prarastas. Osvaldo Jelisevičiui ketvirtoja asmeninė pražanga ir jį keičia Martynas Varnas. Šoši ir Jelisevičius susirinkę po 4 pražangas šeimininkų gretose. Svečių komandoje toks yra vienas žaidėjas Donatas Abeckis. Lekūnas prasižengė Arminui Urbučiui atakuojant iš vidutinės distancijos. Ir Urbutis prie baudų metimų linijos. Tik vieną baudą pataikė Urbutis. Raitas vagia kamuolį ir pelno 2 taškus. Akimas Raitas, žaidžiantis labai sėkmingą mačą, Šiauliai pabėga 4 ir minutės per traukėlę. Rule number 2, you gotta stick with it.
Minnesota. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Grįžtame be CFLK rungtynės, Pasvalyje pieno žvaigdės priima Šiaulius. Dar kartą kartojosi, kad tai turnyro lentelės kaimynų dvikova ir na, žiūrint į be CFLK sezono tendencijas, penktoji vieta tikrai yra svarbi turnyro lentelėje, nes tuomet ketvirtfinalyje tektų žaisti su Panevėžio Lietkabeliu, kuris demonstruoja nelabai kokį krepšinį, nelabai stabilų galbūt reikėtų sakyti krepšinį šį sezoną ir komandas silpnai atrodo išvykose, negali laimėti išvykose nuo lapkričio mėnesio, taigi ta serija tarp penktos, ketvirtos komandų tikrai žada būti pakankamai įdomi ir intriguojanti, na, nesakau, kad kitos neįdomios, bet galbūt mažiau. Mažiau įdomios, bet tarp ketvirtos ir penktos pozicijų tikrai turėtų būti geras įdomus krepšinis ir tikrai nereikia atmesti varianto, kad penktoji komanda įveiks ketvirtąją ir pateks į BCFLK pusfinalį. Viačeslavas Bobrovas prieš jį nesportinę pražangą. Na, šiandien tokias pusėtinas rungtynės žaidžia Viačeslavas Bobrovas. Aštuntasis taškas, 5 atkovoti kamuoliai, 12 naudingumo balų. Jūzas grįžo. Subintuotas visas veidas. Užklijuotas, turbūt reiktų teisingiau sakyti, užklijuota burna. O čia pražanga prieš Tomą Lekūną. Rezultatas lygus. Kaip ir pradėjus kėlinį, Lekūno kibi gynyba. Trečioji komandinė pražanga pieno žvaigždėms, tris komandinės turi ir šiauliečiai. Šaulys. 3 taškai. Du atrodo vis dėlto įskaityti, ne 3. Bobrovas, oi kaip gražiai klaidina, labai gražiai. Kaip vaiką dabar maudo Lauryną Birutį. Rezultatas vėl lygus, 6.35, iki ketvirtojo kėlinio pabaigos.
Raitas sustabdytas. Maniga. Nepataiko. Situacija buvo taip sudėtinga. Galbūt šiek tiek ir paskubėjo Jenkinsas Maniga. Geras perdavimas Šauliui ir kamuolys krepšyje. Lekūnas. Drąsiai ir ryžtingai žaidžia Tomas Lekūnas. Jau 10 taškų yra pelnęs pasvaliečių polėjas. Raitas per rankas netaikliai nusiima kamuolį Vytautas Šarakauskas. Žemaitis jau reikia galvoti apie metimą. Ir žvaigždės. Žvaigždės nusiima kamuolį. Gražina dabar pagrindinių savo žaidėjus į aikštę Antanas Sireika. Zaisloftas, Sabeckis ir Urbutis. Sabeckis ir Urbutis žaidžia, priminsiu, su keturiomis asmeninėmis pražangomis. Žaidžia su ugnimi, kitaip tariant. Lekūnas ryštasi tolimą metimui. Netaikliai. Sabeckis vis dėlto įstumė kamuolį į krepšį tarp dviejų oponentų. 71-73. Dviejų lygių komandų akistata. Bobrovas pats iki galo. Zeislaptas prasižengė, prilaikė Jenkinsą Maniga. Ir šis kanadietis gali išlyginti rezultatą. Pražanga stabdomas Sabeckis, ketvirtoji komandinė pasvaliečiams. Akimas Raitas paliktas žaisti vienas prieš vieną. Trumpas metimas. Ir kamuolys. Kamuolys lieka pasvaliečiams. Pamažu artėja šių labai lygių ir labai atkaklių rungtynių atomazga. Labai netaiklus Lekūno metimas.
Sabeckis. Pats iki galo Donatas Sabeckis. Trevonas Jūzas atsidūrė ant grindų, bet teisėjai nieko nefiksavo. 3 minutės lygiai. Komanda skiria 2 taškai. Lekūnas vėl įmas iniciatyvos. Ir šį kartą daro sėkmingai Tomas Lekūnas. Rezultatyviausia savo komandoje. Šiandien Lekūnas 13 taškų. Šarakauskas šiaip netaip pelno taškus. Bobrovas, oi kaip gražu galėjo būti, oi kaip galėjo būti gražu, bet tenka be taškų grįžti į gynybą. Raitas turi pranašumą prieš Varną ir stos mesti baudų. Akimas Raitas šiandien dar neprametė baudų metimų. O dabar prameta. Štai ką reiškia įtampa. Viena taikli. Akimas Raitas šiandien Šiaulių lyderis. Puolimo lyderis. 19 taškų jau surinkęs. Yra polėjas. Jūzas iš beprotiškai toli. Pataiko Trevonas Jūzas. Ir čia Pasvalyje skelbiama minutės per traukėlę. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Tris kartus daugiau pieno, tris kartus daugiau baltymų. Pieno žvaigždžių graikiškas jogurtas. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Na ką, Tomas gajau visai čia pat, Trevonas Jūzas ėmėsi avantiūros prieš minutės per traukėlę, bet kai avantiūra pasiteisina, tada nieko negalima pasakyti jos besiemusiam krepšininkui. Trevonas Jūzas pataikė tolimą metimą ir dabar pieno žvaigždės priekyje vienu tašku. Raitas dovanoja kamuolį varžovui. Sabeckis! Kokį bloką išrašo oponentui. Bet Šiauliai iš karto praranda kamuolį. Sabeckio blokas buvo labai įspūdingas. Sabeckis
7 sekundės polimui. Trevonas Jūzas vėl imsis iniciatyvos. Taip, susikūrė erdvės ir vėl pelno taškus. Trevonas Jūzas. 13. Na, norėtų sukurti derinį Nikui Zaisloftui Šiauliai, bet nepavyksta. Sabeckis. Sabeckis įmasi iniciatyvos ir viską daro sėkmingai, pataiko tolimą metimą. 81-81. 49 ir 60-osios. Iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Visai neatmeskime varianto, kad čia bus ir pratesimas. Lekūnas. Gauna stogą iš varžovo Tomas Lekūnas. Laurynas Birutis sustabdė varžovą. Šiauliai kamuolį gali kontroliuoti ne iki susitikimo pabaigos. Sabeckis prieš Arturą Ausėją. Gražus numetimas Raitu ir Raitas nepataiko. Dar lieka laiko ir Lekūnui. Lekūnas iš labai toli pataiko. Pataiko Tomas Lekūnas iš aikštės vidurio. Tiesiog neįtikėtinas metimas. Ir Šiauliai lieka sustingę aikštės viduryje. Tiesiog fantastiškas. Neįtikėtinas Tomo Lekūno tolimas šūvis. Ir Pasvalio pieno žvaigždės švenčia LKL čempionate 12-ąją savo pergalę. Wow! Tiesiog wow! Kokiu metimu laimi šias rungtynes Pasvalio pieno žvaigždės. Tomas Lekūnas rezultatyviausias komandoje. Trevonas Jūzas taip pat patraukė ekipą svarbiausiais momentais. Svarbiausiais momentais buvo jis puikus. Ir, aišku, Tomo Lekūno tritaškis, kuris nebejoju papuoš gražiausių šio turo epizodų penketuką. O turint omenyje, kad tai buvo pergalingas metimas, tikriausiai turėtų užimti ir pirmąją to epizodų dešimtuko poziciją. Taigi, po Lekūno tritaškio Pasvalio pieno žvaigždė švenčia pergalę 84-81. Toks galutinis rezultatas. Lekūnas buvo rezultatyviausias šeimininkų gretose su 16 taškų. 13 pridėjo Trevonas Jūzas, 12 Džeikensas Maniga. Šiaulių gretose Kimas Raitas 19, Laurynas Birutis 16, Donatas Sabeckis 13 taškų. Taigi dėkoju visiems žiūrėjusiems šias intriguojančias ir įdomias, labai įdomias rungtynes su neįtikėtina Atomas gasveikinimai Pasvalio pieno žvaigždžių ekipai su šia pergale, o šias rungtynes jums komentavęs Gediminas Reklaitis jau atsisveikinu. Ačiū visiems žiūrėjusiems, viso geriausio. Viešbutis sanatorija, restoranas ir spa Gradiali Palangoje. Trokštančius pasimėgauti ramybę, įkvėpti tyro oro gurkšnį ir pasilepinti sveikatinimo procedūromis, kviečiame apsilankyti ir patirti iš svajotų kūno bei sielos poilsio akimirkų sanatorijoje Gradiali, kuri įsikūrusi vos 300 metrų iki jūros ramioje Palangos vietoje. BetSafe. Lažybos. Kazino. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais euro jackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Dojus Agro. Kryptis į ateitį.